Ačiū pirmininkaujantį. Klausimas švietimo ir mokslo ministerijai. Ministrai, priminsiu, 20-osios Lietuvos Respublikos vyriausybės programos 272 punktas, tai yra iš antrojo skirsnio, kur yra skirsnių pavadinimas užtikrinsime lygias galimybės gauti kokybišką švietimą. Yra parašyta, puoselėdami pagarbą mokytojo autoritetui, mažinsime jų darbo kontrolę ir biurokratinius reikalavimus. Švietimo ir mokslo ministerijos patvirtindami Lietuvos Respublikos vyriausybės programos nuostatų gyvenimo plano veiksmų, už kurių vykdymo atsakinga švietimo, mokslo ir sporto ministerija atsakingų vykdytojų sąraše 3.6.7 punktai yra parašyta, kad sumažinti administracinę naštą ir biurokratinius reikalavimus dėl mokytojų veiklos diegiant dirbtinio intelekto panaudojimui grįstus ir kitus sprendimus. Įgyvenimo data 27 metų pirmasis ketvirtis. Tai gal galite detalizuoti, kaip tas viskas bus įgyvenima, už kokias lėšas bus įgyvenima, kaip tas atrodys, nes jau tik tais vakar išėjo iš ateities komiteto komunikatas dėl dirbtinio intelekto bendrojo tikslo Europos Sąjungoje, o mes jau dabar įdiegėme 27 metų pirmąjį ketvirtį. Padetalizuokite šitą veiksmų plano įgyvenimą detaliau. Ačiū už klausimą. Labai tikrai išsamus klausimas, bet apima tikrai platesnį kontekstą. Jeigu kalbėtumėm apie pedagogų darbo sąlygas, biurokratijos mažinimą, administracinės naštos mažinimą, tai norėčiau akcentuoti, kad šiuo metu mes esame parengę pedagogų pritraukimo priemonių planą, kuris yra sudarytas iš dviejų krypčių, būtent kaip mes turėtumėm pritraukti jaunus žmonės, jaunus pedagogus, pabaigusius pedagoginės studijas ateiti dirbti į ugdymo įstaigas, ir antroji kryptis yra būtent darbo sąlygų sudarimas jau dabar esantiems dirbantiems pedagogams, į kurias įeina ir būtent administracinės naštos mažinimas, tai yra biurokratinės naštos mažinimas. Tai dirbame dabar ir darbo grupėje ir diskutuojame su pedagogais ir ugdymo įstaigų vadovais, ir taip pat tuo tikslu yra parengtos dirbtinio intelekto naudojimo rekomendacijos. Mes galbūt netgi įstatymui neišėjus pirmieji parengėme rekomendacijas, kuriomis naudosis ugdymo įstaigos, ir taip kviečiame mažinti tuo pačiu ir administracinę naštą, bet tikrai labai kalbam, diskutuojam ir analizuojam, kokiagi linkme turėtume eiti, kad iš tiesų sumažėtų ta biurokratinė našta, nes yra labai skirtingi dalykai, kai kur pačios mokyklos vadovai, savivaldybės tiesiog akcentuoja įvairių ataskaitų parengimą, kai kur to visai nėra. Dėl to analizuojame ir tikrai bandysime tai sureguliuoti, kad kuo mažiau tos naštos patirtų pedagogai.